Baltijos jūros priekrantės žvejai skundžiasi, kad laimikių turi dalintis su ruoniais. Švedijoje, kur ruonių populiacija yra didelė, juos galima šaudyti. Nors Lietuvoje tai draudžiama, ruoniai pradėti žudyti ir prie mūsų krantų. Pamaitiname ruonius, viskas. Klaipėdos žvejai tikėjosi į krantą grįžti pilnomis dėžėmis menkių, tačiau žvejyba buvo nesėkminga. Štai kas liko iš žvejų laimikio. Neretai ruoniai suėda daugiau kaip pusė sugautų žuvų. Pastaraisiais metais ruoniai žvejams tapo tikrų galvos skausmu. Baltijos priekrantės žvejys Vytautas Sekreckis sako, kad laivus ruoniai apsupa būriais. Ruoniams pasisotinus žvejams lieka tušti kabliukai arba ant jų kabančios žuvų galvos. O tai kiek dar nutraukė? Jisai paėmė užkabino, jisai nutraukė su visų kabliu. Tai mes jau nežinom. Čia, kur jisai ją nenutraukė, tai jisai, supranti, valgo, iki galvos suvalgo ir palieka. Bet vat, kur kabliukas, jisai jaučia, kai ir kabliukas iki galvos ir viskas. Per šią žvejybą vyrai planavo pagauti toną menkių, tačiau pavyko tik trečdalį. Pasak žvejų, tokių nesėkmių pasitaiko vis dažniau, nes ruonių prie Lietuvos krantų daugėja. Tai patvirtina ir ruonių populiaciją stebintys mokslininkai. Baltijos jūroje šiuo metu gyvena 23 000 ruonių. Ruoniai migruoja paskui savo mintavą žuvį, tai yra pagal strimelę, kadangi strimelės prie Lietuvos krantų didėja, tai turbūt ir ruonių didėja. Ruonių populiaciją kai kurios Baltijos jūros šalys ėmė mažinti. Švedijoje profesionaliems medžiotojams šiemet leista nušauti 500 ruonių. Tačiau Lietuvoje tai draudžiama. Vis dėlto prie Lietuvos krantų šiemet buvo rasti 3 nušauti ruoniai. Tačiau kaltininkai nerasti. Šaudyt kas gali, šaudė tik tai žvejai. Bet aišku, nepagautas, nevagis. Negali pasakyti, kad tai yra mūsų darbas, mūsų žvejų darbas. Priekrantės žvejai sako, kad problemos neliktų, jeigu jiems būtų leidžiama žvejoti toliau nuo kranto. Ten ruoniams esą per gilu. Tokį žvejų prašymą žuvininkystės departamentas išgirdo ir žvejams, kurių laivai atitinka techninius reikalavimus, nuo šiol leido žvejoti ir toliau nuo kranto.